ketvirtadienio naujienos trumpai. Minint tarptautinę vaikų gynimo dieną, prie Rusijos ambasados Vilniuje surengtas protesto mitingas dėl grobiamų ukrainiečių vaikų. Nuo Rusijos pradėto karo pradžios iš Ukrainos rusai pagrobė ir išvežė apie 15 tūkstančių vaikų. Dėl neteisėto ukrainiečių vaikų deportavimo į Rusiją, tarptautinis baudžiamasis teismas Vladimirui Putinui yra išdavęs arešto orderį. Ant žydų kapinių Vilniuje sovietmečių pastatytą sporto rūmų pastatą ir jo teritoriją planuojama paversti atminties vietą. Tik dar neaišku, kokia forma tai bus įgyvendinta. Apie tai pranešė darbo grupės vadovas, Nacionalinio dailės muziejaus direktorius Arūnas Gelūnas. Pasak jo, kalbama apie memorialinį šios teritorijos įprasminimą, siekiant išreikšti pagarbą tiems, kurie čia buvo palaidoti. Nors konkretaus projekto dar nėra, pastatas greunamas nebus. Į Šiaulių rajone esantį Kryžių kalną surengtas žygis skirtas paminėti 1973-uosius, kai sovietų sunaikinta Kryžių kalnas slapta buvo atneštas pirmasis kryžius. Tada jis išstovėjo vos 3 valandas. Maldininkai pastatė kryžių, buvo tardomi. Buvęs partizanas ir tremtinys Mečislovas Jurevičius už nepaklusimą režimui kalinamas. Neseniai pradėta beatifikacijos byla, kad jis būtų paskelbtas palaimintoju. Šiandien mes turim prisiminti, kad tikrai buvo kaip ir Šiauliškis, Mečislovas Jurevičius, kurie suvokė, kas vyksta, ir jie šią vietą, sakralinę vietą, pradėjo atstatinėti, nežiūrint brutaliausių pasekmių ir baimių, kurios tuo metu tikrai egzistavo realiai. Nepale kameros užfiksavo Malajų alpinisto gelbėjimo operaciją. Iš šalčio drebantį nuotykių ieškotoje Everesto viršūnėje pamatė klientą į kalną lydėjęs šerpas. Šis nelaimėlį vilko ir nešė žemyn 6 valandas, kol prie jo prisijungė kitas pagalbininkas. Nusileidus į 7 km aukštį leisgyvį alpinistą iš gabeno sraigtasparnis. Naktinės linksmybės Sevilijoje, kurios miesto futbolo komanda laimėjo 2 pagal pajėgumą žemyno turnyrą Europos lygą. Vakar finale po baudinių serijos Ispanijos klubas įveikė Jose Mourinho vadovaujamą Romą. Sevilija Europos lygą laimėjusi net 7 kartus, dvigubai daugiau nei bet kuris kitas klubas, bet to nė karto nėra pralaimėjusi finalo. Portugalų treneriui Mourinhojui tai pirmas pralaimėtas Europos turnyrų finalas karjeroje. Šiąnakt Lietuvoje nepastoviai debesuota, daug kur trumpai palis. Žemiausia temperatūra 2-7, šiaurės vakariniuose rajonuose šalnos 0-2 laipsniai šalčio. Rytoj dieną šalyje nepastoviai debesuota, vietomis trumpas, daugiausia nedidelis lietus. Aukščiausia temperatūra 12-17 laipsnių šilumos.